Labadiena, čia Kauno dienos studija ir šios laidos svečias Kauno Kristaus prisikėlimo bažnyčios parapijos klebonas Kęstutis Rugevičius. Sveiki. Sveiki. Vakare kalbamės, norisi sakyti labas vakaras, bet kada žmonės žiūrės, tada jau žiūrės. Gerbiamas Kęstutė, aš nuo tokio klausimo, kur visuomeniai matau dalinasi žmonės socialiniuose tinkluose, artėja, žinome, ir Vėlinės, ir visų šventų dieną, bet kiti švenčia ir Helovyną. Ir Kęstučio Valkausko, kunigo Valkausko tiksliau pasakymas, kad švenčiant Helovyną ir Velnės gali apsėsti, ar iš tikrųjų žmonėms reikia baimintis, ar nešvest šitos šventės, ar nešventės, kaip čia pavadint, jūsų kokią nuomonę? Šita šventė yra toks naujadaras mūsų kultūroje, mūsų mentalitete, kurie atėjo iš tiesiog iš airių ar iš amerikiečių tradicijos, kai ypač, kai kilusios iš baimės, iš įvairių tų pasakojimų, iš to, kad dvasios, kad dvasios gali taip, ir daugiau susijęs su gąsdinimu. Gąsdinimu mirusiais, gąsdinimu mirusių pasauliu, o bažnyčios mintis ir mūsų jau senovės, lietuvių dar prie krikščioniškos šaknis, visiškai kitaip turėjo tą santykį su mirusiaisiais. Jeigu senovės lietuviai turėjo tas ilges irgi apie tą patį laiką, tai visuomet būdavo tas santykis su mirusiaisiais labai pagarbus. Labai pagarbus ir sakrališkas. Ir tas prisiminimas ir tas padėka ir pagarba visuomet buvo išlaikyta. Tai nėra iš tikrųjų, nes mūsų mirusieji, ypač mūsų artimieji mirusieji, jie pirmiausia nusipelno dėkingumą, pagarbos ir jie yra ir mūsų mokytojai, ir gyvenimo mokytojai, ir iš tikrųjų sudėlioja daugybę taškų mūsų gyvenime, nes mūsų visų gyvenimai yra persipinę. Tuos, kuriuos mes sutinkam savo gyvenimo kelyje nuo lopšio iki karsto, jie tampa vienai par kitaip mūsų gyvenimo dalimi. Iš praeitės tavo sūnus, tai stiprybė semia. Tikrai taip. Ar ne? Bet, tikriausiai daugelis žmonių švenčiančių, Helovyną švenčiančių, tiek turbūt švenčiančių, jie nelabai susimasto apie tos dalykus, toks, kaip pakvailiojimas. Tai, matot, tai nėra tik pakvailiojimas, nes yra kai kurios jėgos arba struktūros, kurios panaudoja būtent šitą tokį šelsmą, panaudoja ir prakeiksmams, atsiskaitimui, kerštui, pykčio padarimui, nes per kiekvienus Helovynus, ypač per tuos siautimus, yra ir aukų, ir tikrai padaroma daug blogio. Ir iš tikrųjų prakeiksmų ir užkalbėjimų ritualai, ir kurie džiaugiasi, kad visos informacinės priemonės labai dažnai pasinaudoja būtent tiems gąsdinimams, siaubams, įvairiems prakeiksmams, kai kuo žmonės maitinasi arba apie ką galvoja, tai įtakoja mūsų gyvenimą. Jeigu mes maitinsimės geru maistu ir kokybišku, viskas bus gerai, bet jeigu mes kokiu nors užnuodytu maistu pasimaitinsim arba gersim kokį gėrimą, tai iš tikrųjų tai atsilieps taip pat mūsų sveikatai, mūsų psichikai, mūsų elgesiui. Na čia kaip sakoma, bet vėlgi čia indėnų tas pasakymas populiarus apie tos du vilkus gyvenančius žmogui, kurį maitinsim, būtent kurį mes ir maitinam. Tai bet tie Helovyno šelsmai nėra tokie nekalti, kaip gali atrodyti ir kaip jie yra pristatomi. Nes dirba iš tikrųjų tos jėgos, kurios nori destruktyviai įveikti tiek atskirius žmonės, tiek atskirius visuomenės. Ir ypač tai žino, kad nusitaikyti į jaunimą arba į paauglius, tai yra pats geriausias taikinys. Į tai taikosi arba visi prekeiviai į vaikus ir jaunuolius. Ir jie yra palankiausia dirva bet kokioms idėjoms, bet kokioms madoms. Tai čia ir
iš Kalėdų padarė apsipirkimo beprotybę. Tikrai taip, tikrai taip. O ką iš tikrųjų, kokia yra bažnyčios mintis ir ką iš tikrųjų sveiko proto mintis, tai yra mūsų dėkingumas, pagarba, mūsų prisiminimas tų žmonių, kurie iškeliavo. Bažnyčia prieš tai švenčia visų šventų šventę. Kaip būtent lapkričio pirmoji yra ta diena, kai pagerbiamas visas dangus. Mes turime gal kelis tūkstančius tų kanonizuotų bažnyčios pripažintų šventųjų, kurie pasižymėjo ypatingų šventų gyvenimų, išskirtinėmis savybėmis, pavyzdinėmis kažkokiamis savybėmis, kuriuos visi gerbė, sekė, mokėsi, prašė patarimų ir tikintys, ir netikintys. Nes tam, kad paskelbtų bažnyčią šventaisiais, turi būti iš tikrųjų praeita daugybė tyrinėjimo ir akivaizdus pripažinimus. Bet tokių nėra taip daug. Kiekviena metų diena turi po keletą šventųjų, bet lapkričio pirmoji visų šventųjų šventė yra pagerbę visą dangų. Visus, kurie baigė gyvenimo kelionę ir yra pas viešpatį, nors nepaskelbti ir niekada nebus paskelbti oficialiai šventaisiais. Tai gali būti iš mūsų giminės, iš mūsų šeimos, taip pat tuos mūsų kaimynai, visi tie seneliai, kurie, pavyzdžiui, sąžiningai gražiai dirbo ir svajojo ir darė dėl ateities. Netgi ir kalba yra, nu, šventas žmogus, sako, taip, ar ne tikrai šventas taip. Žmogus. Tas, kuris gražiai gyveno, tvarkingai gyveno, sąžiningai gyveno. Taip pat šventieji yra tie, kurie praktiškai tapo aukomis be savo kaltės. Režimo, net civilizacijos aukomis. Ir labai dažnai tai tampa tomis aukomis taip pat daugybė jaunimo, kurie suklaidinti, įtraukti, suluošinti, jie tampa aukomis. Nors jų širdis ir jų troškimas yra patys gražiausi. Nori gyvenimą švęsti. Taip, ir nori gyventi. Iš tikrųjų, žmogus ir skirtas gyvenimui. Ne mirčiai, bet gyvenimui. Mirtis yra mūsų gyvenimo dalis, kaip ir gimimas dalis. Ir svarbi dalis, nes mes kaip gimstam, taip išeinam asmeniškai. Tai paliečia labai labai asmeniškai. Ir tai yra pagal mūsų tikėjimą, tai yra iš tikrųjų perimas į gyvenimą, į amžinai gyvenimą. Jeigu mes esam tikintis, nes Kristus tam ir atėjo į pasaulį, tapo žmogumi, kad suvoktum žmogau, suvok, koks esi brangus, koks esi svarbus ir kiek reikšmingas tavo gyvenimas. Ir padaryk, tu esi dovana ir padaryk iš savo gyvenimo dovaną. Dovaną kitiems. Bet tam reikia švarios sielos, dvasios. Bet tam reikia daugybės dalykų, kad žmogus užaugtų, kad žmogus subręstų, jam reikalingi kiti žmonės. Kaip sena anglų patarlė sakė, kad žmogus, kad vaiką užauginti reikalingas visas kaimas, ne? Mhm. Tai mes iš visų mokomės. Pirmiausia, iš savo tėvų, iš brolių seserų, iš kaimynų, iš aplinkinių, mokykloj. Mes mokomės iš visko. Su gertukai, su gerim. Su gertuk, taip. Bet būdami laisvi ir jeigu esame apdovanoti protų, mes turim galimybę pasirinkti, turim apsispręsti ir rinkimas jis nėra, aš galiu rinktis gėrį ar blogį. Ne, mes turim rinktis tik gėrį, nes rinkimas jis blogą tai yra mūsų pačių naikinimas ir kitų sužeidimas. Jūs dažnai pristatomas kaip egzorcistas, kiek esu girdėjęs pats, nelinkęs apie tai daug kalbėti ir išsiplėsti šiomis temomis. Na, bet jau vieno kalbam baigiant tą Helovino temą ir visgi jūsų nuomonė tai yra pavojinga šventė, aš taip supratau iš to, ką pasakėt, kad... Jeigu gali, joje slypi grėsmė, žiūrint kokiam kontekste ir kaip švenčiama, nes ši kultūriškai ir emociškai ir visapusiškai ši šventė yra svetima mūsų kultūrai, mūsų tikėjimui, mūsų mentalitetui, papročiams.
Nesvarbu, kad tos greitos mados jos labai plinta ir tampa populiarios, bet jos yra slypi pavojus, kurių mes galbūt nematom iš pirmo žvilgsnio, bet juose gali slypėti pavojai. Ko gero, neveltui Kristus prekeivius vaikė, nes na, jeigu prekeiviai neskatintų ir ta šventė nebūtų tokia tikrai populiari, ar ne? Tikrai taip. Tai yra tame šoks toks taip, negeras pradas. Taip, aš manau, pradas. Kad ne tas šelsmas, ne tas baimė, ne tas gazdinimas, bet turbūt va, tas ta rimtis ir tas džiaugsmas. Pavyzdžiui, visų šventųjų, nes švenčiama visų šventųjų išvakarėse, visų šventųjų diena tai yra mūsų absoliuti ateitis, kad mes iš tikrųjų mylėtume gyvenimą ir jį švęstume. O jinai perauga, kaip tas visas dangus švenčiamas ir paminimas, o antroji lapkričio, antroji diena arba vėlinės, kai pagerbiam taip pat visus mirusiuosius ir jiems linkim, kad jie taip pat būtų dangaus gyventojai, jeigu jie yra dar tik pakeliui. Jeigu yra, kaip vienas vaikas sako, žinai, kaip kačiukai gimsta akli, reikia laiko, kad jie praregėtų, pamatytų, išvystų tą grožį, taip ir sako, po mirties mes negalim iš karto pamatyti Dievą veidas į veidų, jeigu nesam nusigryninę arba jeigu nesam pasiruošę. Taigi tas perėjimo laikas arba skaistyklos, skaistinimo, išsigrynimo laikas, tai yra Dievo meilės, gailestingumo ir malonės laikas. Ir mes trokšta, nes kiekvienas trokšta būti laimingas. Bet Viešpas mums ką padovanoja ir ką pažada Kristus. Nėra daugiau nieko, kas yra pažadėję daugiau negu Kristus. Amžina gyvenimą. Ne 20, 100, 200 metų, bet amžina gyvenimą. Bet tas amžinasis gyvenimas prasideda jau čia ir dabar. Mes tampame Dievo vaikais ir tą galimybę turim jau su krikštu. Bet ar mes išskleidžiam, ar mes savo gyvenimu apsisprendžiam už tą gėrį, už grožį, už meilę, už tiesą, už gailestingumą, už žmogiškumą. Jeigu taip, tada nesvarbu, kokios tu konfesijos, kokius darbus dirbi, kokia tavo sveikata, kokios tavo galimybės, tu jau ištarei savai taip, savojų gyvenimų Dievui, tai Dievo valiai, tam Dievo planui, didžiam nuostamiam Dievo planui. Daugelis painioja, ko gero, tas dienas ar ne visų šventų dieną ir vėlinės, nesinori pagrumot pirštų dėl to, kad na, tai tapo tokio bendrinio. Pagrumot ne, kadangi natūraliai tai buvo labai aiški tradicija. Dar tarybiniais laikais būdavo būtent lapkričio pirmą dieną, sako, mirusių dieną leidžiama į kapines ir ten specialiai yra su paliekama ta galimybė būtent švęsti nu, arba supainioti. Bet tame nieko blogo. Jeigu tu prisimeni savo ir lankai artimųjų kapus, prisimeni juos, tavo atmintis, tavo pagarba, tavo rimtis, tavo susitikimas su jais arba parodymas, kad jie yra gyvi, taigi mes einam į tą susitikimą su žmogumi ir kalbomis. Jeigu nunešam gėlę ant kapo, jeigu uždegam žvakutę, jeigu prisinam, jie yra gyvi mumise, bet jie ir skelbiam tą taip pat, kad jie yra gyvi ne tik mums, bet Dievui dar labiau gyvi. Apie šakutės uždegimą suskaitas, kad jeigu nesukalbama malda uždegus, tai kaip ir netenka prasmės pats tas veiksmas, ar iš tiesų taip? Daugybė dalykų, daugybė žodžių ir veiksmų mūsų yra tušti. Nu, mes išsakom daugybę žodžių, kurie galbūt reikia. Bet malda visuomet yra tai, kas tai yra labai graži ir prasminga dovana, nes mes juos pakelėjam arba pristatom Viešpačiui, arba leidžiam jiems pavedam jų Dievo gailestingumui. Tai tarsi mes galim savo senelius ir tėvus, kurie mus gimdė, kurie mus prižiūrėjo, mes juos galim gimdyti dangui. Ir tai yra nepaprastai prasminga ir gražu, ir aš manau labai labai svarbu. Mes galim nesuspėti arba nenuvykti į kitą Lietuvos kraštą, aplankyti jų kapų, bet mes visuomet galim jiems padovanoti
maldą. Ir tai yra, nes malda ir kaip ir mūsų mintis siekia tūkstančius kilometrų. Ir namuose žvakelė, ko gero, galima uždėti, galima jeigu nėra tą galimybės. Ir pačio žvakelės uždegimas jau yra ženklas. Mes esam konkretų žmonės ir mėgstam tą konkretumą. Mhm. Ir ta gėlė, ir tas žvakutės simbolis. Tie visi mums kalba, ir jie yra universalūs. Ir jie visuomet gali mums padėti ir maldoje, ir mintyje, ir prisiminimuose, kaip ir nuotrauka, kaip kažkoks daiktas, brangaus žmogaus, kad ir kažkokia smulkmena, tai gali mums padėti. Tų ženklų nereikia, tik jų nereikia super sureikšminti arba sakralizuoti ten, kur jų nereikia. Dėl tų pačių žvakelių jūsų norėjau klausti, nes aš irgi mėgstu, kaip ir daugelis mūsų, ko gero, vakare ir stengiuosi vakare ant kapų nuvykti, kuomet ta jūra, na, iš tiesų, taip, šviesos jūra, iš tikrųjų. Nu, kaip gyvųjų miestas. Bet tai yra gražu. Taip, bet kitą kartą atrodo, kad vyksta tokios kaip lenktynės, žinot, kas prabangesnė, kas daugiau ten tų žvakių, kad pridėk. Kaip ir šiame gyvenime, va, kas su prabangesnė mašina važiuos, kas gražesnį kostymą užsidės. Čia yra labai žmogiška. Bet svarbu įdėti turinį, įdėti širdį, įdėti mintį. Jeigu tau leidžia galimybės, padaryk gražiai, kokybiškai, prabangiai. Bet įdėk širdį. Man ir pačiam, kaip automatas, žinot, uždėk ir taip degi, kad čia padėjo ir dar ten bėgti. Kodėl neuždegus ir nepalidėjus? Čia tau mama ar senelį. Nebijot įprasmint kiekvieną žestą. Gal dabar, kai ekologija, siekime ekologijos, galima visiems uždegti vieną žvakę, kad nebūtų po to labai daug šiukšlių. Mhm. Galima, bet maldoje apimti visus, sukviest visus mirusiuosius aplink tą vieną žiburėlį, kaip šeimos žydinį. Taip yra, dažnai kapavietė yra keli artimi šeimos žmonės. Tai nebijokim būti, būkim tikri ir žvelgiantis toliau, kad nepadarytume nukapinių paskui vėl šiukšlynų. Taip. Taip, labai gražu ta žvakių jūra ant kapų, tais vakarais, ir tikrai kiti žmonės specialiai važiuoja vakare pažiūrėti, ypač jeigu leidžia geras oras, ir pasivaikščiot po prisiminimus ir tarp tų, kuriuos pažinojai arba bent girdėjai, gal matėjai, gal skaitėjai apie juos. Gal matai per televizorį ir matai, skaitai jų pavardės įvairios asociacijos. Tai iš tikrųjų tai yra rimties, labai turtingos prasmiškai dienos ir tai yra taip pat galimybė susitikimo net ir su tais, kurie jau baigė šio gyvenimo kelionę, bet jie lieka, turi kažkokį santykį su mumis. Bet nesinori įsivelti, kaip ir per Kalėdas, aš labai vengiu tų apsipirkimų, kaip parduotuvės lūšta nuo žmonių ir mašinų srautų. Taip pat ir čia, kai atrodo, kuo daugiau važiuo, daugiau apibėgti, tas ir toj maišatyje, sumaištyje nebetenka prasmės tie dalykai, apie kuriuos jūs kalbat. Ne tai, kad netenka prasmės, jie yra prasmingi, bet jie pasimeta kažkur, tai kasdienybės tuose dulkėse. Kodėl mums nebūtų kūrybingais, pavyzdžiui, galima tą patį, tuos pačius kapus kitoj vietoje aplankyti savaitę prieš arba savaitę po. Yra svarbu, kiek tos atminties telpa mumyse, kiek mes prisiminame ir vertinam, kiek mes esam dėkingi, kiek mes pasimokom ir kiek mes lenkim gėrio. Ir kaip ne tik rūpinamės mirusiaisiais, bet kiek mes esam dėkingi už tas jų maldas, pastangas, pavyzdžius tų savo protėvių, kurių gal nepažinojom, kurie gal išmeldė mums gyvenimą arba mums sėkmę. Mes net nežinom, kiek daug tų sąsajų sueina iš daugybės kartų, kurie svajojo apie gražesnius laikus, apie ateitį, kai jie gyveno visai kitokiose aplinkybėse. Mes turim būti dėkingi. Galiausiai mes niekad negalim paniekinti savo šaknų. Nes išrautas augalas be šaknų, jis niekaip negalės
neprigis kitur. Pažeisk medžio šaknis ir medis nudžius. Ar bet kokio augalo. Taip, todėl mes turim vertinti, mes negalim jų pakeisti. Mes esam tokie, kokie esam. Bet tai, kas teka mūsų gyslose, kas mums duota, ką mes perimėm, mes turim tą sukilnint, išgrynint ir iš tikrųjų panaudot patiems geriausiams dalykams. Žinot, kitą kartą tenka girdėti sakant, ir iš dalies aš tikrai su to sutinku, kad lietuviai labiau mirusius myli, negu labiau už gyvosius myli. Ar sutinkat su tokia mintim? O kad labiau mylėtai, sako, nu, darbiški ir pasidžiaugia ne, kitų nesėkmėm. Manyčiau, kad mes neįsikipkim į tuos šablonus arba tuos skrajuotus posakius, bet nebijokim kurti tai, kas iš tikrųjų yra tikra, kas yra vertinga, kas yra gražu. Mes kiekvienas turim pasirinkimą, kiekvieną dieną turim daugybę pasirinkimų, nuo pačių mažiausių. Ir kur bus mūsų pasirinkimai, tokias turėsim ir pasekmes. Mes galim rinktis pykti, keikti, ko neveikti, apkalbėti, bet mes galim rinktis ir pozityvius dalykus. Ir tada tikrai to susipriešinimo nuoskaudų bus daug mažiau. Bet apie to susipriešinimus ir nuoskaudas, ruoždamasis pokalbį su jumis, skaitau prieš 11 metų Kauno dienoje išspausdintą interviu su jumis ir ten žurnalistė klausė, daug įtampos šių dienų visuomenė. Skaitau 2016 metų interviu su kunigu Valkausku irgi, daug įtampos mūsų visuomenė, nors dar nei tų tokių karų, ar ne, nei tų pandemijų, nei tų bėdų. Tai dabar vis mums atrodo, kad mes tu nesibaigiančioj įtampoj gyvenam, o dabar dar kaip ir iš ties yra pagrindas, ar ne? Kaip patartumėt žmonėm tvarkytis ir su savimi, ir su aplinkiniais, ir vengti to pykčio, to susiskaldimo, kuris mūsų visuomenė drasko? Tai, ką sakiau, kuo mes maitinsimės, jeigu mes praleisim visą dėmesį arba visą laiką prie mass medijos kanalų, kur transliuos, kiršins ir tas žinias, mes susirgsim tikrą tą žodžio prasme. Kiti žmonės negali mėgoti, kiti žmonės negalėjo dirbti, kiti žmonės iš baimės tiesiog buvo pusiau paralyžuoti. Kodėlgi mes neužsiimam savo pačių tą tikrą sveikatą, dvasinę sveikatą. Ar mes žiūrėsim visą parą televiziją, nuo to nepasikeis fronto linijos arba įtaka, bet ką mes galim padaryti, kada mes turėsime laiko gyventi savo gyvenimą. Turim nepamiršti šito, kad mes turim esam atsakingi už savo gyvenimą, už tai, kas aš esu, ką aš darau, kam įsipareigoju. Ir šituos dalykus nebijot auginti ir kultivuoti. Tai, kas iš tikrųjų privalu. Jeigu mes gyvensim pagal sąžinę, pagal protą, pagal atsakomybę ir pareigą, mes kursim gyvenimą. Jeigu kuo daugiau bus šviesių žmonių, kuo bus daugiau atsakingų, mylinčių, gailestingų, ryštingų, ieškančių žmonių, tuo tas pasaulis ir visa aplinka keisis. Tikrai keisis. Bet pasaulio keitimas jis prasideda ne nuo kito pamokymo, bet nuo mano paties. Nuo mano paties minties, nuo mano paties širdies, nuo mano paties atsakomybės. Nuo mano noro gyventi ir kurti tai, kas yra gražu ir gera. Bet paminėjot kito pamokymą ir mass media, kur dažnai komentaruose atrodo, kad žmogus tarsi tulžį išspjauna, ar ne, tą piktumą kažkokį viduje susikaupusi. Ir noriu jūsų klausti, ar žmogus nuo to tampa laimingesnis, tą savo pyktį tarsi perkeldamas kitam ir žeisdamas, pašiepdamas? Šitie dalykai yra užkrečiami. Kuo mato daugiau agresijos ir pykčio, tuo jis taip pat prisijungia prie tų dalykų. Kuo jis matys gražesnius vaizdus ir žinias, tuo jis norės tuo gyventi ir mokės džiaugtis. Aš siūlyčiau, kad toj žiniasklaidoje tikrai būtų kuo daugiau tokių gražių įkvepiančių pavyzdžių, kurių iš tikrųjų netrūksta, kurie pažadins žmonių iniciatyvas ir norą daryti gerą.
dalinti su kitais. Per retai, ko gero, į save visgi atsigrėžėme, į savo vidų ir į tai, iš kur mes esame atėję, nuo kur prasidėjo šis pokalbis, ar ne, iš tų šviesių, gražių paveikslų pasisemti išminties, kažkokios tai ramybės, nes ta, aš tikrai pritariu jums ir pats tą esu tikrai patyręs, kai to pykčių užsikreti. Kai esi toje įtampoje, tave sraute. Įtakojimas. Ir jauti pats, kaip piktėjai, daraisi toks, žinot, aštresnis ir taip toliau. Ir kam visą tai iš tikrųjų? O ką tai duoda? Nieko. Tik tai, vat, kaip sakot, išprovokuoja ir kitus žmonės ir tam pykčiui. Ir greuni save. Štai kodėl labai svarbu tame, toje įtampoje, tose darbuose, tame bėgime, sustoti ir įvertinti ir savo dieną, ir savo mintį, ir savo poelgį, ir padėkoti. Padėkoti. Padėkoti už tai, kad nes kiekvieną dieną mums Dievas dovanoja naują galimybę, naują dieną, naują laiką, kurio mes nesam šeimininkai. Mes niekad nežinom, kiek mums liko to laiko. Bet kaip svarbu, kad mes jį sunaudotume maksimaliai gerai. Nes negrįžta ne viena diena, ne viena minutė. Kad mes iš tikrųjų norėtume ir gyventume, kurdami gėrį ir grožį ir mokėdami padėti vieni kitiems praeiti šitą gyvenimą, kuris nėra jau toks visiškai lengvas ar paprastas ar paviršutiniškas. Apie tą nelengvumą, ar yra koks nors paaiškinimas, kodėl leidžiama žmonėms žudyti, kariauti ir... Mat, tie dalykai kyla iš žmogaus vidaus, nes visi karai prasideda ne karo laukuose, bet žmogaus mintyje ir širdyje, kai jis kito žmogaus negerbė, nesupranta, nevertina ir laiko priešų. Gal dėl to, kad kitaip elgiasi, kitaip kalba, kitaip masto, kitus turi interesus. Mums to pagarbos ir mokėjimo susikalbėti tos tikrosios diplomatijos tolerancijos trūksta. Ir mes turim to mokyti. Ir kuo daugiau bus agresija iš arba susipriešinimas ir auginamas arba platinamas, tuo nuoskaudų liks ir mumyse. Bet yra tų blogių jėgų, kur jau atrodo jokia diplomatija ir niekas nepaveiks. Taip, na ir nu, mes jau nebegalim jų įtakoti. Bet mokėti apginti tai, kas iš tikrųjų yra gintina ir svarbu, todėl ir yra tas mūsų pačių, mūsų šeimų, mūsų visuomenės, mūsų valstybės saugojimas, tos priemonės prevencinės. Dėl to ir yra net ir kariuomenė tam, kad gint kraštą, jeigu reikės. Nepulti, bet ginti. Bus visada tokių, kurie norės provokuoti kažką daryti blogą. Ir tą blogį vis tiek mes turim stabdyti. Neleisti jam aukti ir neleisti jam pasireikšti bet kokiuose formuose. Argi tėvai mokina vaikus daryti blogą. Jeigu jie mokina tą blogą daryti, tai tas galiausiai atsigrėžia prieš juos pačius ir prieš visus aplinkui. Mes turim tuos dalykus mokėti ir savyje suvaldyti, ir nukreipti, ir ugdyti, ir pilietiškumą, ir atsakomybę, ir visas gyventi pagal vertybėmis, gyventi moraliai, tai aš manau, kad tada to chaoso ir to nesusipratimo, nesusikalbėjimo bus mažiau. O ar tas blogis atsigręš prieš tą blogį darančius, pasaulio blogį darančius? Jau kiekvienas, kuris daro blogą, jis savo kenkia. O ar atsigręš, istorija rodo įvairių pavyzdžių. Vienus čia pat pasmerkė, čia pat nuteisė, kiti lieka šiame pasaulyje nepaliesti. Bet viskas yra iš tikrųjų ir matoma, ir žinoma, ir įvertinama. Galiausiai mes labai mėgtume padaryti savo teismus, savo smerkimus, bet Viešpats sako, kad mano yra teismas ir aš atlyginsiu. Jėzus sakė palyginimą, kad pasėjo gerą sėklą ūkininkas,
o naktį priešas atėjo ir pasėjo pikžolės. Ir tie uolieji šeimininko tarnai sako, leisk mes išravėsim. Ne, sako, kai jūs rausit tą pikžolę dabar, išrausit ir pakenksit tam daigui. Tegul būna iki galo. Kai ateis pjūties laikas, tada galima bus išrinkti geruosius, tos bloguosius sudeginti, o geruosius į klonus. Mes turime išmokti gyventi va, tame pasaulyje, kuriame yra visko. Mes labai norėtume išrauti arba pakeisti kaimyną, kitą tautį arba kitur esantį mano konkurentą. Bet sako, išmok gyventi, rūpinkis tuo, kas yra iš tikrųjų gera ir teisinga. Neleisk gyvenime visuomet yra tam tikra konkurencija, bet ką tu augini, koks bus tavo vaisius? Tu atsakai už savo gyvenimą. Į ką orientuojas, ką renkiesi, už ką apsisprendi, dėl ko kovoji, dėl ko pergyveni. Čia mūsų gyvenimas. Tai nereiškia, kad mes esam vien tik individualistai, bet mes esame tame lauke, kuriame yra visko. Ir tos nepaprastai daug geros sėklos, bet kurioje yra taip pat pikžolė. Bet mes esame atsakingi, kad ta pikžolė nenustelbtų ir nepraugtų mane. Nei mano viduje, nei aplink. Labai gražiai pasakyta. Ačiū Jums labai už šį pokalbį. Dėkui visiems žiūrėjusiems. Čia buvo Kauno dienos studija ir pasimatysime kitą kartą. Sudie. Ačiū Jums. Ačiū.